dirba tam, kad visuomenė būtų saugi. Jie įvairių tarnybų pareigūnai, dieną naktį, 24 valandas per parą, negailėdami savęs rizikuodami sveikatą ir net gyvybę, saugo mus nuo įstatymų pažeidėjų, nusikaltėlių ir mūsų pačių. Vietoj bandom žiūrėti. Pačiam viduj bus klube, gali būti. Staigi, daugiau informacijos. Ne, nieko daugiau. Ne, aš paskambinau, čia aš savas. Taip. Kas buvo? Paaiškiai. Jisai ten darė triukų, paskambinau, vienas, sakau, greitai persidarė visą ranką, žinai, su peiliu. Ai, supratau. Važiuojam aš kartu, žinai, mane paskui pamėsit gal, gerai? Palau, tai kur? Mes greitai kviečiam vietoj. Taip. Nevažiuokit daugiau, kas prie žemynų pečia. Ne tai buvo pranešta. Atlikdamas itin pavojingą fokusą, Lietuvos talentų dalyvis, garsus magas ir iliuzionistas Nicholas Kin patyrė rimtą traumą. Dūrė? Ne dūrė, aš pas savo čia dėjau triuką, dariau sukas keitinę ne taip kaip reikia ir jį keurai vas ranką nepavariau, tai kad iššoko kaip. Tai čia keurai eina. Triukai net ir kalėdinių stebuklų laikotarpiu gali būti labai pavojingi. Kaip sakoma, į žvaigždes tik per kančias. Buvo taip, žemynuke uždaras vakaras, buvo fokusininkas ir nepavyko fokusas, rankas sužalota peiliu. Supratau, kad magas tuoj vyks į gydymo įstaigą. Atvažiuok. Pats savo vienu žodžiu. Įtariamieji yra nekalti, kol teismas neįrodė jų kaltės. Kai kurie laidos epizodai gali būti nepriimtini vaikams, bei jautresnės psichikos žiūrovams. Šiandien laidoje farai. Kalėdinių blizgučių gerbėjas Šiauliuose. Ir vienišas keliauninkas iš Estijos. Sveikas, kaip sekas. Įtariamojo gaudynės virtusios pagalba gimdyviai. Jeigu yra vis normaliai, važiuoja į gimdymo padangas, nieko gero dabar ką tik nesenai užimė šią vos neįgrodį. O greitosius nereikia iškvisti. Kam tą gaudynę išėjo čia? Peiliais ginkluotų jaunuolių išgertuvės. Ja, peili! Klausyk, kas darosi. Ir apsvaigusio Šaulio siautėjimas Kaune. Rankas iš kišenį ištrauk. Rankas iš kišenį ištrauk. Šaudo ištisai, žinokit, šaudo taikonti į langus ir šaudo. Šiandien laidoje farai. Kalėdinių blizgučių gerbėjas Šiauliuose. Ir vienišas keliauninkas iš Estijos. Rankas iš kišenį ištrauk. Šaudo ištisai, žinokit, šaudo taikonti į langus ir šaudo. Kaip ir kiti Lietuvos miestai, Šiauliai papuošė savo aikštę kalėdinę eglutę. Viskas, kas gražu, turi savo gerbėjų. Štai šie jaunuoliai, išėję vidurnaktį pasivaikščioti, taip pat tikriausiai nusprendė pasigrožėti eglutę. Bet... jie pamiršo, kad yra stebimi kamerų, padedančių užtikrinti tvarką mieste. Jų vandališki veiksmai buvo užfiksuoti. Prieš vienas važiuoju, kas ten bus. Ten žaisliuką mums skynė. Da, čia eina į kiemą, tai tu ten parduotuvę. Dviesi. Kol kas matau, kad greitai. Mosuodami mėlynų bumbulų, aptardami artimiausius planus, visiškai atsipūtę jaunuoliai, neskubėdami keliavo toliau. Skubėjo tik policijos patruliai, norėdami pakoreguoti jų planus.
Prisiminimą apie save galima palikti ir nusišlapinus ant sienų, atsiprašant kaip šuniui. Na, va, taip pat. Numetė, kad aš tą pasiėmė. Imta. Labą vakarą. Išjungt tavo. Langas iš kišenių, praeikit su manim. Čunais. Prie kapoto, praeikit. Nekeltų rankų, išsitrauk viską iš kišenių, gražiai. Sudėkit čunais. Viską turi, ką turi. Niekad daugiau neturi. Ir yra užfiksuotas visas pažeidimas jūsų. Kiek metų? 19. Rankas iš kišenių, ištraukit. Judralks na 3-1. Yra žaisliuks ir dar nesudaužyt, sulaikyti tavo nurodyti jaunuolį. Laikas man. Einam, einam. Nesudaužytas žaisliukas grįž atgal ant eglutės toliau džiuginti miestiečių. O jaunuoliai buvo pamokyti už netinkamą elgesį viešoje vietoje. Kaunas. 23 valandos 30 minučių. Gautas pranešimas apie grupę agresyviai nusiteikusių jaunuolių, vartojančių svaigalus ir gazdinančius praeivius ginklais. Prie degalinės 1-3. Tai va, ne šitie. Va, va. Dubisa juodvarnių 402. Gerau. Šiuo pasdorovysiu. Rankas iš išėjo. Sveiki, panaičiai. Sveiki. Sveiki, parašo. Sveiki, prisina. Lūčio, viską. Jie šviesų. Būt gerai. Ką šviesų? O jie? Kam tą grazdinę išėjo čia? Ką? Kulį paleidė. Kulį paleidė. Tai žuopo. Kulį devynės. Tai pasikvies. Kanočių peilis. Ne tavo? Važiuosim visi aiškinti. Važiuosim. Važiuosim. Gerai, supratau, kad pavažiuosim. Šundik, ne šundik, ne vėlik. Klausyk, kas darosi? Ja. Žinai, aš pažįstu, mano būdulį, mano tenis būdulį. Gerai, gerai, kad pažįstu. Ja. Apsisuki, rankas į viršų. Tai gerai, bet nereikia dėt. Būnam žmonės, bet nereikia čia kelti balsų ir čia pasakyti, čia viskas. Nereikia, tėvukai, mes nekelia balsų. Būnam normaliai, kai žmonės, normaliai. Nu, gerai, gali atrakint man ranką. Aš nieko neturiu. Nos pasimkit gerai su savimu, mes kitą pasimkit. Kamerą, tai aš tikrai nesakysiu, kur aš gyvenu. Pasakysiu, vis tiek, Pasakysiu, kai pasakysiu, tai ateik. Kur aš gyvenu, tai aš tikrai nesakysiu. Ateik. Kur pasavėt? Ja. Dubisa, jaunuolius nuo juodvarnio vežam į komisariatą. Taip, 3 jaunuoliai viešo vietoj alkoholį vartojo ir turėjo su savim peilį tą didinį. Ja, nu,
Girtuokliavimą viešoje vietoje, praeivių terorizavimą, teko nutraukti ir keliauti į policijos komisariatą. Tėvų čia filmuojau. Nefilmuok. Tau laimingai? Tu nefilmuok, aš to sakau. Čia ir suvėk. Čia. Gražu, gražu, gražu. Vokietukas, ateik čia. Davai, ateik čia. Tai aš galiu iš šono pasistoti. Sumokės aš to. Viskam reikia. Kam jis filmuoju? Kam tu filmuoju? Nustok, reikia, gerai? Stok, ramiai, pasturėjau. Kam tu filmuoju? Pasišauk šono. Kaip galva. Ne, dar aš tau neimsiu. Už vieną atsakant tokiam, žinai, kiek apsiaikė baudos. Teisme, aš tokiu panašu peiliu su irgi sustirnus koja. Apie 2000 litų. Vyrai tikrai turės laiko nusiraminti ir išsiblaivyti, o miesto gyventojai jausis saugiau. Tačiau puikios vyrų nuotaikos nesugadino net ir areštinės grotos. Jie ir toliau demonstravo visus savo ypatumus. Va, matai? Šitą matai? Ja, vaikas, ne aš***insiu tą kaminą, nes pamatysiu gatvėj, tu pamatysi, kas tau bus. Ateik pas mus į vietą, nenori ateit pas mus. Nenori vietą ateit, ja. Ateik šiščia, pabazarkit. Nori pačiulk man, tarp grotų galiai, nori? Nori pačiulk to gėti, b***, belnės. Nori, aš tau to ištrauksiu, nori galiai pačiulk, konkrečiu, va, nori? Ateik čia, dar tie. Galiai, į Lietuvos Respublikai, nuotrauką, nu***. Tai įsiduoji. Jau bus. Respublikai stovi, Mink n**kušė, burnelė, pys n**kušė, gėdį, realiai, pys n**kušė, gerai kušė, gerai kušė. Gavom pranešimą, kad draugystės prospekte prie Norfos parduotuvės guli žmogus, važiuosime pažiūrėti. Šiauliai. Eilinis iškvietimas apie žmogų gulinti prie parduotuvės netrukus virto pažintimi su neeiline asmenybe iš broliškos respublikos. Aišė, sveiksa, kam čia pagrabaliuju po kišenę? Išgrabaliau po kišenės, atidarė striukės, juos nežinau. Aišė, toks kelkis. Ir dar jauna, bet koks tuo. Aišė. Žinau. Koks man išneš plaidus, jeigu nesu. Ten dar vienas pretendentas iš tos pačios serijos, sakė įvykio liudytoja. Bet jis buvo visai iš kitos serijos. Čia šičia už kampą. Sveikas, kaip sekas? Kaip sekas? A viskas normaliai? Nelabai, ne? Apaisi? Žmogų? Paruskai. Paruskamu nada? Paidėjom sa mnoj. Kuda? Paidėjom tam. Pašli. Pašli, davai. Stavai. Čia mašina. Čia mašina, na katorai sėdėš. Давай, пойдем со мной. Ой. Че? Че?
čia irgi toks pat. Ant mašinas atsigulė. Tai. Dokumentai jis? Ne, jau žinojau. Drug tvoj? Mes tožiai žinojame jį. Pili mieste? Mieste pili? Nu, škai Patikrinus dokumentus paaiškėjo, kad Šiolius aplankė karštasis svečias iš Estijos. A kada priejechal į Lietuvą? Davno jau. Davno? Два месяца назад. Два месяца назад? Да. Откуда приехали? С Эстонии. С Эстонии? С Латвии. Эстония, Латвия. Потом еще дальше и дальше. Ну, конечно, остановка где намечается? Испания. Испания. Klajoklis prieš keletą mėnesių patraukė pėsčiomis iš Estijos. Buvo trumpam apsistojęs Latvijoje. Porą mėnesių skyrė pažinčiai su Šiauliais ir ruošėsi keliauti toliau, iki Ispanijos, kur klimatas šiltesnis, o gyvenimas lengvesnis. Pagal asmens kodą gali patikrinti pilietį dėl paieškos? Na, autostopom. Autostopom? Paėsdys? Nu, aš to nečiu dėtų. 3-7-1-0-2-1-6-2-2-1-3. Чем занимаешься здесь у нас, в Литве, если уже два месяца? Не только вот здесь. Еду. Еду пешком. Потихонечку еду. Потихонечку? Ну, конечно. Ну, что не делать? Вход есть и в одном, втором, третьем. И так далее. Да, Где-то специально, где-то если гамма. Нехорошо. Svečias iš Estijos iškeliavo toliau, o jo kolega lietuvis buvo pristatytas į ligoninę išblaivyti. Po valandos gautas pranešimas apie benamį įsikūrusi laiptinėje ir trukdantį namo gyventojus. Pasirodo, tai tas pats pilietis, kuris naudė prie parduotuvės. Buvo medikų išblaivintas ir paleistas. Ką čia nešės? Dėlts vanduo. Rankas iš kišenės ištraukėm. Ta, iš kur gavai? Ta, iš kur gavai, kas čia? Iš kur tą paltą gavot? Radom. Nešvei moteriškas paltas, kaip dabar yra? Užsikloti, reikia su... Ar radai ten, kur ne... Prieš tai neturėjai prieš porą valandų. Kelintu? 77. Kada turi kišenį? Nieko. Kai greitai pridavėm, neturėjai to daikto. Nu, jis šiandien sakė, jau varė lauk, dabar vėl. Prie sporto prekių parduotuvės mėgoja. Nu, nepaieškams paleidžiam. Kad kelių Šiauliai palanga nuo Plungės link Telšių važiuoja juodos spalvos BMW. Vairuotojas galimai neblaivus. Valstybiniai numeriai nežinomi, bet sakė, BMW vos išsitenka važiuojamoje kelio dalyje. Suprato, du penki išvykstam. Įvykį ten vieta tiksli nenurodoma. Žmogus nevietinis, tai sako, sunkiai orientuojas, kiek ten tų kilometrų, bet sako, pusiaukeliai panašiai tas Plungės ir Telšių. Ir štai, ieškomas juodos spalvos BMW pralėkė visai šalia. BMW? Jūs. Pareigūnai skubiai apsisuka ir ima vytis pažeidėją.
Labą vakarą. Labą vakarą. Žinokit, kad čia labai skubu, yra vis normaliai, važiuoja gimdymo padangas, nieko gero, dabar ką tik nesenai užimė, čia vos negriovė. O greitosius nereikia iškviesti? Nu, ne, va, prie patį telšį iš karto. Tai gal palydėti jums kartu, gerai, važiuoja. Girdė, važiuoja moteris gimdo, suprant, reikia palydėti iki ligoninės. Nu, nu. Čia gal reikia ligoninę paskambinti, pranešti, kad... Padangos, pasako, pliku, žina, ir... Nejaukavo? Ne, nemanau, kad jaukavo. Moteris užpildo, susijomus, tai, žinai... Čia iš policijos patrukdėm. Atvežam, nešia moterį, tai gausit priimti. Pareigūnė paskambino į ligoninę ir pranešė priėmimo skyriaus medikams, kad būtų pasiruošę. Lydimės, vežamės į priėmimą. Labą vakar. Ar užlipsit laiptis? Čia jums iškrito. Dar kažkokį, kad iki vienos nuvežti. Tai čia nesvarbu, čia mes įklom. Duok trylat. Paimtų tą, aš nusinešiu viską, kur davai bi. Duokit. Turite krikštatį visi jau? Iš karto. Jo, jo, į man va, atsidyti, kuo susilaukti. Mes jau pranešėme ligoninę viską, kad... Gimdyvė saugiai ir laiku pristatyta į ligoninę, kur jie tinkamai pasirūpins medikai. Sėkmės, viso gero. Lūkščius supratau 33. Šaudo? Važiuokit tą pusę. 33. 462 važiuoja. 33, dar kas nors pasijunkit, mes iš toliau važiuojam. Savanoris važiuoja prie iki sukiai dešinę ir iš karto į kairę bus prie aikštelio tada. Už Veronikos negaus. Dešiniau pasitraukiam. Dešiniau sustojam. Kaunas. Ką tik gautas skubus pranešimas apie ginkluotą užpuolimą. Jungal, lauks švyturis. Čia ta mašina, šio žinia. Tai čia gal pasimt tą mašiną iš karto? O, Elionas, peaiškinam vietoj asmenį laivus, kad... Kokia? Supratau. 483. Dabar taip skaičiai. 14. 13. Du vienas. 5. 31, 33. Rankas iš kišenį ištrauk. Rankas iš kišenį ištrauk. Ką veikiam čia? Gyventojas vietinis. Veidu sieną. Rankas aukščiau. Va taip ir stovi, neįjau. Kas lenda? Bečkit jūs į. Šaudo ištisai, žinokit, šaudo taikos į langus ir šaudo. Iš tikrųjų, mano vaikai. Va ir kaimynai atėję. Mes čia visi sėdėm, jisai, žinokit, gazdina ir šaudo. Eik, sorry. Kaiminka šunį pasiėmė viską. Apie ką čia kalba? A, nu jo. Kaimynai atėję pas mane. Dvienis. Šaudo, žinokit, iš tikrųjų šaudo. Kurna, kaip jis toks išvežė? Jį taksas išvežė. Kaip jis atėjo, mes nematėm, kad jis ginklą turi. Dėl tu šaudė, mes jį sodino. Jisai prašė taksą, mes jį iškvietėm išvežė, o jis atėjo šaudo, gazdina. Pasižiūrėk. Lemba, žinok, žiauriu. Va čia šovė, jis jau šovinėjai. Kiek kartų jis šovė girdė? Du kartus. Tai va, dar yra. Stovėk, kas nepastovė. Jis taksas išvežė iš čia va, iš mūsų gatvės. Mes iškvietėm patys į jį. Tai čia prisišaudęs normaliai yra. Viena girdė. Nes mes neišlindom ir jisai, kiek jisai čia buvo, aš nežinau, bet
Valgė, valgė. Bet taksas išvežė, ką jis paaiškė, kur gyvena, jeigu visas išgėrės, bet tai ką mums daryti? Mes iškvietėm taksą, klausėm, kur jis gyvena, jis ten kažką su grubaliau galvo paaiškėt, nu ką, nepaaiškinai? Nes o kokio 15 minučių taksas vėl atvežė jį ir paliko čia, va. Tai jūs jau nepažįstat, dabar asmenys, iš jūsų čia nei gyvenęs, nei toj pusėj, ne? Ne, jis kaip svečias buvo. Bet tai pažįstat jūs jį? Pas jūs buvo jis? Nu, buvo. Tai gal susipykot ko nors? Ne, mes išlydėjom, nes jis per daug išgėrė. Nu, jo, mes... O nesigyrė, kad ginklą turi, nerodė jums, kaip buvo pas jūs? Aš tai jo tikrai nemačiau. Ne, nematėm nieko, žinokit. Nesipyko tarpusėdė, kaip būt kartu? Nu, ne, žinokit, prieš kokią gerą valandą, supranti. Bet mes nesipykom, tikrai. Mes įsodinom jį į taksą ir viskas buvo gan gerai. Per 43 metus dar tokių dalykų nemačiau. Vaikų tėvas buvo pilotas, aš jį palikau. Patikėti. Džentelmenas. Kelko jūtė. Tai jisai grasino jums kažkas? Ne, jis atėjęs baladojosi ir sako, šausiu. Šaudė. Šausiu, bet aš nepatikėjau. Bet mes išlydėjom jį kaip normalų žmogų. Jisai paprašė, atėjo, aš jį pažįstu. Aš jį pažįstu, žinokit, aš parduotuvėje dirbau, jisai būdavo pas mane prie, aš esu viena auginanti du vaikus. Jisai nieko nedarė, ramus buvo. Mes išlydėjom jį, kad jisai nuvažiavo. Palau, Kalma, po vieną kalbom. Sako, iškvieskit taksą. Iškvietėm taksą, jisai išvažiavo. Sėdim. Ir jisai pradėjo šaudyti? Ir ne, praėjo pusvalandis, tam aš ir visi sėdim. Kokios taksas jį atvežė? Išvežė ir atvežė atgal, va čia. Aš nežinau, ar matau, matėjai, nieko nematėm. Ne, augiai patylė. Mes norėtume. Ne, neturim jokių pretenzijų. Okay. Aš užsirašiau jūsų duomenis, jeigu prireiks žaliakalnikam sėdos. Žinokit, man per 43 metus aš turėjau vaikų tėvą apie jo, ką aš jį palikau. Paprasta situacija. Mes nenorėtume, kad jis čia rodytųsi. Mes nenorėtume. Ateina su ginklu šaudo. Tai jis jūsų pažįstamas ar ne? Ne, jokio pažįstamo. Aš dirbu parduotuvėje. Ne, aš pirmą kartą jį matau. Šiandien aš jį, nu kaip, prieš kiek tai laiko, kai mes į taksą įsodinom, pirmą kartą mes jį matom. Bent jau aš esu šio namo kaip ir savininkas. Rankas iš kišenės ištrauk. Rankas iš kišenės ištrauk. Ačiū jums. Labanakt. Gerą vakarą. Saugios nakties. Nesupratau, kad čia mane turėtų stabdyti, niekas nesame. Zagaldėjau. Įtariamasis pristatytas į policijos komisariatą. Kelkojas. Keliamės. O, keliamės. Pasikelk savo draugą. Po nulį. Keliamės. Hebra, varam. Užmuokit mane. Nu, keliamės, išeinam. Greitai pakviesk Mažvydo alėja 7, čia iki parduotuvė bus centrinis įėjimas. Nustok, eik namo. A tu man padėsi? Ko, namo eiti? Atsistoti? Padėsiu.
Лавашка пошел. Кур погули. Ну, нет, че гуляй, типа. Еша вета, че ира, жмоня сейны продуты, а тут че гули. Ну, стоя. Ну, мадай, как пуйки. Ну, Эна. А скоро ма хуйра. Кас ира? Ма блогера. А ты сейчас, че, то это уже сгорит, то и пожирец. Че ты сейчас, ква? И шо они обещука? Ну, присывали, че прищучлено, пилно. А ты сейчас, че? Ну, то есть, чувство. Тут герой. О, то не вам женатель себе, да? Да, мы женаты. Я с Ильями деньги поменять. Виска, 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 говорю подарить. Давай, идем, пока. Давай, подари, виска. А шишка воро. Kaip ponė, jie kalėdas atšventė, gerai? Davai, man parinkit. Gerai, gerai. Aš viską varau. Lietuva. Kaip šventės? Normaliai. Normaliai? Jo. O čia kartu su draugais šventėte, ne kalėdas? Šventė. Jo. Eglutė pasipuošė, buvot bent? Buvo. Buvo, ne? Kokie bilietai teisingi. Gavom iškvietimą iš vyriausio policijos komisariato, kad prie iki guli girtas vyriškis. Atvykę pastebėjom, kad trysia net guli. Iškvietėm met pagalbą, jie konstatuos, kas čia jiems yra. Tačiausiai bus išgėrę stipriai ir viskas. Kalėdos. Čerką padarom. Uva. Važiuosi ir eini čia. Nu, kelkis. Kelkis, sakau. Atvažiavau greitoje, apžiūrėjo. Nu, žodžiu, į ligoninę jau nesivežė, vešim į komisariatą, stots pagalbai, kol išblaivė žmogus, kad nesušaltų. Žiema. Kitoje laidoje matysite draugiškiams santykiams, erdvės ir laiko suvokimui. Šitas žmogus. Supratau, gerai. Kuo žirbtai? Ant kapoto. Farai būdi, kai mes švenčiam, dirbam ir kai prisidirbam. Kad darbo neturėtų policija. Gerai, galėsit. Nebetampykit jūs jau. Tai ką? Ir gėris aukščiau už blogį. Daužyk, per galvą.